Lėtas interneto greitis ir šiuolaikiniai namai. Pakalbėsime šį kartą apie problemas, kurios kyla klientams, kurie turi šiuolaikiškus namus, kurie atitinka A++ normatyvus. Tokių namų statyboje neretai naudojama yra ir aliuminio folija, o jinai labai stipriai slopina signalus. Taigi mano rankose yra routeris, tas, kuris pakabintas yra šiai dienai šiame name. Prieš tai routeris buvo viduje, kaip ir daugelis jūsų naudoja. Kuomet routeris buvo namo viduje, duris uždarytos, namas yra labai gerai izoliuotas, interneto greitaveika išsiuntimo greityje, kas reikalinga kameroms, siekia vos 2 megabitus per sekundę. Tai yra labai lėtas greitis, kuris netenkina klientų, kurie naudoja vaizdo stebėjimo kameras. Labai sunku peržiūrėti įrašus ir viskas labai lėtai veikia. Bandėm įvairius sprendimus, tačiau teko priimti šitą Teltonikos gamintojo rimtas routeris, kuris yra lauke. Jo jūs net nematot, o jis gyvena po lentelėmis. Leidom savo jį pakabinti po lentelėmis. Net būdamasis po lentelėmis, mes greitį padinom beveik 20 kelis kartus. Taip kad puikiai sprendimas tinka tiems, kurie gali pakabinti laukia štai tokį routerį. Na, jei nepatinka spalva, galite nudažyti. Tai yra 2 SIM routeris, kuris dirba POJA režimu. Kas yra POJA? O POJA tai yra maitinimo būdas per tą patį internetinį kabelį. Taip kad puikus sprendimas tiems, kas turi problemų su interneto ryšiu ir nori pastatyti routerį lauke. Teltonika labai rimtas industrinio lygio gamintojas ir čia labai geras sprendimas tiems, kas turi tokias situacijas kaip ši.